kažkokia labai gražią draugystę buvau išvystęs su Vokietijos ambasadoriumi Vašingtone, kuris mane pakvietė į savo nacionalinį priėmimą šventę, kuri buvo vakarienė. Ir pasodino mane prie kažkokio garbingo stalo ir aš matau žmogų ir bandau skaityti, aš net pažįstu jo. Ir tada staiga suprantu paskaitęs, kad jis vadinasi Kissingeris. Aš pasigūglinu ir man pradeda rankos drebėti, aš suprantu, su kokia legenda aš sėdžiu.